turiu savo 9-ąjį vlogą. Tikrai neblogą 9-ąjį vlogą. Labukas! Visus su vasarą sveikinu. Tai va, ką? Snei manęs nebuvo, nes buvo mokslai, aš daug mokiausi ir taip toliau, bet tai jau vasarą atsirado daug laisvesnio laiko, todėl nusprendžiau sukurti vlogą. Aš iš gyvenimo imčiau viskas, kas įmanoma. Norėčiau išbandyti daug įvairių viskų dalykų, kurių nesu bandžiasi. Norėčiau nukeliauti kažkur, kur irgi nebuvau. Maždaug taip. Man baisu tikrai nebuvo. Nebuvo. Aš tiesiog labai bijojau kelti pirmą video. Man nebuvo baisu, bet man tai buvo viduje taip maždaug. O gal mane apkalbinės, o gal visiems nepatiks. Bet kai kėliau pirmą video, man nusinirė ir antrąjį kelti, ir trečią, ketvirtą, penktą, šeštą. Nu, bet dabar man laibys. Tai va, aš šiandieną, bet man vienai žiūrėjau ir liūdna tai daryti, todėl Todėl, kad aš tave labai myliu ir labai graži, labai graži vardą. Aha. Taip. O kas nusprendė man duoti tokią vardą? Aš. Ir mamytė, ir tėva, tėvas tavo. Ir, ir babutė. Babutė? Taip. Tai va, skambinsim Kutinai, kuris prašė jai mums skambinti. Kurios aš nepažįstu, bet mano susipažinsiu. Alo. Labas, kalbu su Katrina. No. Tai va, čia žvėris skambina. Kas? Žvėris. Kas to? Žvėris. Ai. Tai va, gali perduot visiems labas. Labas. Tai va, karočia, malonu susipažinti. Ką veiki? Važiuoju. Kur važiuoji? Į oro uostą. O kur išvyki? Į Angliją. O, tai sėkmės tau Anglijoje tada. Gerai praleistas vasarą. Ačiū. Gerai, iki. Taip, aš turiu vaikiną, su kuriuo bendrauju jau 4 mėnesius ir kažkiek tai dienų. Ir esu labai laiminga su juo ir labai džiaugiuosi, kad mano gyvenimas yra toks vaikinas kaip jis. Nes iš esmės jis pakeitė mano gyvenimą į gerąją pusę. Pradėjau gal kitaip mąstyti. Nes meilė! Wow.
fotelio. Taip, aš turiu brolį, kuris gimė lygiai mėnesį atgal. Jo vardas yra Elonas. Šį vardą sugalvojau aš. Ir esu pati laimingiausia sesė, o jis turi pačią nuostabiausią sesę. Tai yra tiesiog wow! Tuts, tuts, tuts. Einam ieškoti, kam dovanoti rožę, nes užduotisgi tokia jo. Wow! Wow! Ar vlogai pakeitė mano gyvenimą? Taip, vlogai šiek tiek pakeitė mano gyvenimą. Dėl jų aš tapau labiau pastebima aplinkoje ir labiau pradėjau bendrauti žmonėm. Turiu dabar patirties bendraujant, nes kiekvieną kartą, kai aš bendrauju, suprantu, kad aš bendrauju. Kas per nesąmonė? Ką aš mėgstu veikti be šokio? Žmonės, praradau balsą, blogo daugiau nebekurs, nes negaliu kalbėti, kas per nesąmonė, girdi? Pasibaigė mano video vlogas, jeigu patiko, spauskite like, komentuokite ir prenumeruokite. Aš labai džiaugiuosi, kad jums patinko, aišku, sulaukiu ir neigimo komentaro, kaip gerbėjau. Visada prieimu neigimus komentarus, visada išklausau jūsų nuomonę, nes man jūsų nuomonė labai svarbi. Viską darau, kad tik tai jums patikti ir panašiai. Taip, aš jūs labai myliu. Ate, ate, ate. Labai pamiršau nufilmuoti vieną medžiagą, todėl atsiprašau, aš vėl vonioj, taip kartais būna. Aš labai norėčiau iš širdies padėkoti visiems už tokį palaikymą, už, nežinau, man tiesiog labai malonu, kuris man rašot ir daug kas rašot, kad palaikot mane, kad aš kurčiau toliau, nes būna tokių dienų, kad aš šimtai noriu viską mesti ir nekurti, nes labai daug laiko užėmė. Ir man kartais atrodo, kad gal šiek tiek yra nuobodu žiūrėti mane, bet jau savo SMS ir pranešimas įsakės ir taip toliau mane pralinksmina, tai padaro taip, kad aš vis tiek atsisėdu ir pradedu kurti vlogus, nes suprantu, kad tai yra mano ir man patinka, kai žmonėms aš pakeliu nuotaiką, nes kai jums gera, gera ir man. Todėl aš labai labai dėkinga jums visiems ir aš visiems jums perduodu linkėjimus. Jeigu aš kiekvienam dabar perduosiu linkėjimą, tai užtruks labai ilgai, manau. Todėl linkėjimus jums visiems, aš jūs labai labai myliu. Ir ačiū už tokį palaikymą.